pultelis. Čia Bentley įdėjo visą savo sielą, geriausia, ką turėjo. Sveiki automotofanai, šiandien jums pristatome Bentley flagmaną, tai naujausia Bentley Bentayga versija. Kaip matot, čia yra dviejų spalvų, Azure, First Edition, o tai reiškia, kad čia yra maksimalus komfortas, maksimaliai įmanoma komplektacija. Ir čia nepaprasta, nestandartinė Bentayga versija, tai yra pailginta Bentayga versija, kas skaitosi kaip SUV limuzinas, ar kaip didelis SUV, kaip matot, atstumas tarp ašių yra 3 metrai, bendrai bazė to automobilio yra 3 metrai 17,5 cm. Jeigu lyginam su standartinė Bentayga, ši versija pailgėjo 18 cm, tai aš manau, pagrindinis plotas yra kažkur čia. Jis yra 98 kg sunkesnė. Kaip matot, First Edition, dviejų spalvų, 22 colio ratlankiai, Bentley ratlankiai, įspūdingo dydžio. Lyginant su standartinė Bentley Bentayga, tai ši versija turi virš 2500 atnaujintų detalių. Tai keletą iš jų mes jums parodysim. 4 litrų V8 variklį, 550 arklio galių, 770 Nm sukimo momentas. Tai tas variklis, su kuriuo tau nėra ką įrodinėti kitiems. Žibintai kristalo formos, įspūdingai atrodantis. Turbūt net nereikia komentuoti. Priekinis grotelės turi papildomų chromuotų linijų. Čia išskirtinė Azure First Edition arba Bentley Bentayga, būtent šito pailginto limuzin klasės išskirtinumai. Čia yra montuotas elektrinis variklis. Galima su vienu pirštuku jos atidaryti. Prašom. Vienas pirštukas. Beveik nereikia jokios jėgos. Paspaudi mygtuką, atidarai. Salonas. Galinių sėdynių salonas. Bentley pasididžiavimas. Visas dėmesys yra keleiviui šitam modelė. Tai čia be abejo, pažiūrėkit, kiek vietos, koks komfortas, kokios kokybės yra sėdynės. Oda, First Edition. Bet čia ne viskas. Kaip ir sakau, čia yra kaip limuzino klasė. Žiūrėkit, čia yra, atrodo lyg tai ekranas. Paspaudžiam. Čia yra jūsų pultelis. Pavyzdžiui, važiuojate ilgą kelionę, čia dabar yra biznis padėtis. Paspaudžiam relaxed padėtį, būtent šitos sėdynės. Žiūrėkit, ką jinai moka. Bentley. Neprikaištingas komforto lygis. Čia galima net kojas taip pat uždėti. Ir važiuoti toli. Jeigu norim gražinti, paspaudžiam business ir viskas grįžta atgal į savo vietas. Sėdynės dar yra su masažo funkcija. Gali automatiškai nustatyti drėgnumą, temperatūrą, tai jeigu jums per šalta, per šilta, jungiamas vėsinimas, šildymas, tai pilnas komfortas. Panoraminis stoglangis, jis truputį pastumtas atgal, kad galinės sėdynės turėtų daugiau šviesos. Visa apdaila yra neprikaištingos kokybės. Žiūrėkit. Telefono įkroviklis, klimato kontrolė. Tai parodys jums, kaip užsidaro durys šitoje versijoje. Jums reikia tik tai paspausti šitą mygtuką, nes durys sveria nemažai. Paspaudžiam, užsidaro. Jei norim uždaryti duris, Bentley, užtenka tik pastumti ir jos automatiškai užsidaro. Iš galo jis nesiskiria nuo standartinės Bentley Bentayga modelio. Gražų žibintai,
standartinis rafinuotas Bentley formas, duslintuvai, labai gražus garsas. V8, kaip nekaip. Galime pasakyti tik vieną. Čia yra Bentley. Bentley kokybė. Vairas dviejų spalvų, odinis, multifunkcinis. Labai išskirtinis. Kiekviena detalė padaryta kokybiškai. Durų kokybė ir salonų kokybė. Čia yra ambient dar apšvietimas. Matot šitas skylutės? Nedidelis. Pro ten eina ambient apšvietimas, kai mes važiuojam naktį. Dabar dieną tai negaliu tai parodyti. Visą Bentley, tas salonas, surinkimas, spalvų gama galima pasirinkti. Tai jis yra surenkamas rankomis, lakuojamas rankomis. Tai dėl to jo kaina, būtent šito modelio Bentayga pailginto limuzino yra virš 300 000 eurų. Pavairuosime Bentley, Bentayga. Čia yra aukščiausias komforto lygis, bet ne tik tai komfortas, jis yra labai praktiškas automobilis. Nes jo bazė yra pailginta, palyginant su paprastu Bentley Bentayga, standartiniu. Paprastų Bentley nebūna. Bet jų apsisukimo spindulys yra tik truputį virš 11 metrų. Kodėl? Todėl, kad ir priekiniai ir galiniai ratai sukasi, jeigu mes norim apsisukti. Va, žiūrėkit. Pavyzdžiui, bandom dabar apsisukti. Kaip nedidelė mašina, kaip nedidelis, visai nedidelis automobiliukas apsisuka Bentley Bentayga limuzin SUV. Įspūdingai. Šitas automobilis taip pat turi specialią sistemą, kuri mato, jaučia visus svyravimus korpuso, viso automobilio. Ir kai mes, pavyzdžiui, sukom, tai korpusas nesvyruoja. Tai kairė, pavyzdžiui. Toks jausmas, kad jis kaip priklijuotas prie žemės važiuoja tiesiai. Labai geras jausmas. Keleiviams, kurie važiuos gale, tai ypač patiks. Tokius dalykus kaip garso izoliacija, matomumas, aš net nekomentuosiu. Čia yra rinkos etalonas. Automobilis, kuris yra top, ką čia pridursi. Žinot, kai arba jeigu nori įsigyti savo tokį automobilį, ar gali savo įsigyti tokį automobilį, jo kaina nėra maža. Bet, žinai, kai tu važiuoji, jis tau sako, kad jau gali pailsėti gyvenime, kaip sakoma, jau daug pasiekėjai, daug gali sau leisti. Vairuoji mašiną, kuri tau sako, neskubėk, viskas. Gana, jau dirbai daug, tikrai, ir pasidžiauk gyvenimu. Dėl variklio garso ir galingumo labai švelniai dirba variklis. 550 arklio galių, aš nežinau, kam gali būti gana, arba per mažai. Kasdienė eksploatacija. Labai maloniai važiuoja mašina. Labai. Tai yra Bentley flagmanas. Čia Bentley įdėjo visą savo sielą, geriausią
ką turėjo. Žinot, su tą mašiną norisi filmuoti, bet mane nefilmuoja mano žmona. Ir net nieko nekomentuoti. Grinai važiuoti ir džiaugtis šituo meno kūriniu. Po bandomojo važiavimo su Bentley Bentayga, pirmą noriu padėkoti Bentley Vilnius už galimybę išbandyti šitą meno kūrinį. Kokiegi mano įspūdžiai? Vien žodis Bentley daug ką pasako, tai yra rinkos etalonas, rinkos top. Važiuojant priekį ir gale, tai yra aukščiausio lygio komfortas ir rankom rinktas automobilis. Tai manau, čia daugiau nieko ir nebepridursi. Bentley yra Bentley. Tai linkiu kiekvienam važinėti su tokios klasės automobiliais. Prenumeruokit mano kanalą, laukit ir kitų apžvalgų, ir premium klasės automobilio apžvalgų. Sėkmės ir iki.